51 laiškas. Gyvenimas matricoje. Viešpats Maitreja. Aš noriu aptarti žmogaus gyvenimą. Visatoje daug gyvybės. Kasdien formuojasi pačios įvairiausios egzistencijos formos. Gyvavimo stilių ir siekių yra pačių įvairiausių. Materialioji išraiška pati keisčiausia. Bet visas gyvybės formas sieja ta pati idėja, dieviškosios tiesos išraiška, meilė, išmintis, pagarba. Visos gyvybės ugdo savyje šias savybės. Milijonai gyvybių įvairiuose lygmenyse siekia vieno – išreikšti meilę ir pagarbą kūrėjui. Tai bendras vystymosi principas. Ne jūs vieni žemėje stengiatės išgyventi širdyje Dievą. Ne jūs vieni paklystate ir ieškote tiesos. Visoje visatoje tokių struktūrų yra milijonai. Jūs nesate išskirtiniai ar vieninteliai. Tai, ką sukūrė Dievas, yra reikšminga, reikalinga ir būtina bendram visatos vystymuisi. Žemė turi išlikti bendroje visatoje. Tik šiuo metu jos padėtis bloga. Būna nuosmukių, būna pakilimų. Kaip ir žmonių gyvenime. Kai išgyvenęs rimtą nuosmukį, sugebi susiimti ir pakilti, pajunti pasididžiavimą savimi. Atsiranda daugiau pasitikėjimo savimi, imi labiau vertinti savo gyvenimą. Žemė tai yra viena dalelytė visatos matricoje. Mes kalbėjome apie tai, kad pokytis vienoje dalelytėje nuvilnyja per visą matricą. Aukštesnio lygmens toji banga nesiekia, tačiau žemesnė ar sau lygų paliečia. Šiuo metu matricoje vyksta daugybė teigiamų poslinkių. Bangos vilnyje energinio lauko vibracijos kyla. Žemės ir bendros erdvės energiniai lygmenys iki šiol buvo skirtingi. Dabar vilnyje aukštesnio lygmens energinės bangos per matricos kanalus ir jos pasiekia įsilieja į žemesnio lygmens gyvybinės sferas. Todėl žemės energinis lygis kyla. Žmogus turi suskupti prie jo prisitaikyti. Procesai iš tiesų vyksta labai lėtai, bet su stipria jėga. Aukštesnio energinio lygio banga, sukelta kitų gyvybių teigiamo vystymosi poslinkio, nuvilnyja per matricą ir įsitvirtina tose gyvybinėse struktūrose, su kuriomis rezonuoja. Kaip jūs savo jausmais ir mintimis prisišaukiate panašų, taip ir žemė priėmė aukštesnių vibracijų bangą, nes žmonių širdyse rado atgarsį. Daugelis žmonių siekia pajusti Dievą širdyje, suprasti dėl ko gyvena, kaip gyvena, todėl atsivėrė naujai bangai. Aukštesnių vibracijų lygis pasiekia žemę. Daugelis žmonių to laukia, tuo džiaugiasi. Jaučia palengvėjimą, kad gali laisvai mąstyti, kad gali išreikšti savo nuomonę, savo įsitikinimus. Džiaugiasi atsiradusią toleranciją, supratingumu, pagarbą kitam žmogui. Šios savybės dar nėra iki galo įsitvirtinusios visoje žemėje, bet daugumoje šalių jos jau randa atgarsį. Dabar ši banga siekia dar labiau atkreipti dėmesį į individualumą ir individualią žmogaus išraišką žemėje. Tam reikia tolerancijos ir sugebėjimo neslopinti žmogaus saviraiškos, bet kartu šioji saviraiška neturi pažeisti kito žmogaus teisių. Kylant vibracijoms, kyla reikalavimai ir atsakomybė už savo elgesį. Jeigu anksčiau buvo atleidžiamos nedidelės nuodėmės, kurios neturėjo įtakos visatai, tai dabar yra svarbi kiekviena žmogaus mintis, tiek atvira, tiek užslėpta. Viskas veikia jo elgesį. Kai jo minties galia stiprėja, atsakomybė tampa daug didesnė. Pavyzdžiui, jeigu žmogus savo minties gale gali pakelti mirštančio žmogaus esybę į aukštesnį lygmenį, tai jis jokių būdų negali tą akimirką būti savanaudis arba trokšti kam nors daryti įtaką bendroje erdvėje. Mintys turi būti stulbinamai švarios. Per seansus keletą kartų jau rodėme, kokia svarbi yra vidinė būsena mirties akimirka. Žmonės, nedarykite klaidos.
Nepykite ant žemiškojo pasaulio, kurį paliekate, su meilė atsiverkite Dievui. Susipažinkite su juo, nors mirties akimirką. Taip jūs išpirksite savo karmą ir savo esybei leisite tobulėti bendroje erdvėje. Išlikite sąmoningi ir prisiminkite šį nurodymą dėl savęs. Negalvokite apie tuos, kuriuos mylite ar nekenčiate. Jų šalia jūsų nebus, kai peržingsite mirties ribą. O Dievas bus. Todėl susipažinkite su juo, atsiverkite ir patikėkite juo. Aukštų vibracijų lygis leidžia sustiprinti minties galią. Taigi puikiai galite įsivaizduoti, kas ims dėtis pasaulyje, kai pradės pildytis nekontroliuojamos ir netolerantiškos mintys. Nespėsite taisyti padėties. Todėl minties galia stiprinama proporcingai žmogaus vidiniams pasiekimams, ne išoriniams. Jeigu bendrauji su išmintingais žmonėmis, lankai įvairius kursus, puiku, tavo sąmoningumas turbūt didėja. Bet sukauptos gerosios energijos kiekis išlieka žmogaus širdyje. Šiuo atveju žmogus savęs neapgaus, juo labiau mūsų. Kad ir kaip stengtumėtės, ieškotumėte Dievo išorėje, neįsileidę jo į vidų, nesunaikinę savojo ego, didelių pasiekimų nesitikėkite. Savyje esate užsiauginę didžiulį priešą, savąjį ego. Su juo ir vyksta didžiausios kovos, bet galima ir nekovoti. Galima atsisakyti ego ir jo nebeliks. Atsiverkite Dievui, priimkite jo tiesioginį mokymą ir ego pasitrauks. Liks Dievo valia, kurią jūs žmonės galėsite išreikšti žemėje. Žmogus gali skaityti mintis, gali mintimis perduoti informaciją kitam žmogui, nesvarbu, kuris būtų, šalia ar kitoje šalyje. Žmogus gali būti sveikas, jo organizmas sukurtas būti sveikas. Jeigu dėl aplinkos poveikio ir sutrinka kurio nors organo funkcija, problemą galima pašalinti tikėjimu, kad ląstelės atsinaujina. Nekalbu apie ligas, sukeltas minčių, įtampos ir taip toliau. Tokių minčių apskritai neturėtų būti, nebūtų ir pasekmių. Žmogus gali pajusti subtiliojo pasaulio energijas, gali gauti informaciją iš bet kurio žemės laikotarpio ir vietovės, gali įeiti į informacinį lauką ir gauti teisingą informaciją. Tiksle, neiškreipta istorikų. Žmogus gali bendrauti su subtiliojo pasaulio atstovais, kurie gali jį palydėti į kitus pasaulius, kitas erdves. Žmogus mirties akimirką gali pakelti savo energiją taip, kad turės galimybę greitai reinkarnuotis ir įgyvendyti savo didingesnę, nuostabesnę misiją. Žmogus gali suprasti savo gyvenimo liniją, gali žinoti tikrąsias savo galias ir pareigas. Tokiu atveju žmogui nebereikia skubėti gyventi. Jis gyvena čia ir dabar. Mėgaujasi kiekviena dabarties minute. Jis jaučia pilnatvę, ramybę. Žmogus gali bendrauti su Dievu. Gali bendraudamas patirti palaimą, ramybę, švelnumą, supratingumą. Žmogaus siela amžina. Ji keliauja iš vieno žemiško gyvenimo į kitą ir kuria patirtį, formuoja savo sąmoningumą. Jo valia rinkti stiprėja, keičiasi, ieško, kol galiausiai pasirenka Dievo valią, atsisakydama savęs. Atsivėrus Dievo valiai, žmogui atsiveria ir naujos galimybės, kelionės laiku ir erdve. Jis gali bendrauti su bet kurio laikotarpio asmenybe, su kitų pasaulių asmenybėmis. Gali keliauti kosmosu. Žmogus gali sąmoningai sustabdyti žemės trauką ir persikelti į kitą erdvę. Taip pat pasitelkdamas savyitaigą sugrįžti į žemę. Žmogus gali matyti kito žmogaus negalavimus, problemas, gali padėti jas išspręsti. Žmogus gali skleisti įvairias energinės bangas – išminties, meilės, palaiminimo, paramos, švelnumo, švarumo, atvirumo, nuoširdumo, grožio pajautimo, palaikymo ir taip toliau. Žmogus gali formuoti žemės aplinką iš pačių gražiausių spalvų.
Visa tai reiškia, kad jis gyvena aukštų vibracijų žemėje. Nusišypsok ir tu gali gyventi aukštų vibracijų žemėje. Jokių bet. Tai žlugdo, kaip ir abejonės savo vidiniu balsu. Mes matome galimą žemės vystimosi variantą ir jis kupinas gerų emocijų, kūrybiškumo. Nemanykite, kad sukūrę naująjį pasaulį, jūs tik mėgausitės gyvenimu ir nieko neveiksite. Vyks didžiulis kūrybinis procesas. Galimybės bus didžiulės, emocinės iškrovos taip pat. Bet tai nesukels susinaikinimo bangos. Tai skatins kurti, pažinti, praplėsti suvokimą, sąmoningumą. Tikrai nebus laiko nuobodžiauti ir tinginiauti. Jūs dabar save apribojate laike ir erdvėje. Gyvenime yra daugybė variantų, kai gali patirti naujų emocijų ir įgauti naujų patirčių. Tik išnaudokite šias galimybes. Labai norisi jūs paskatinti tikėti ateitimi. Gera ateitimi.